Gerą vakarą. Kviečiu žiūrėti pirmadienio žinių laidą. Kovo 11-oji Marijampolėje. Kovo 11-ąją marijampoliečiai keliavo nepriklausomybės pėdsakais. Mokolų parke sugrįžtančių paukščių jau laukia 100 naujų inkilų. Marijampoliečiams kovo 11-oji didelė šventė. Žmonės šią progą paminėti gausi rinkosi kultūros centre. 11 jaunimo organizacijų spalvotais varpais papildė varpų sienelę. Pasitinkant 28-ąjį nepriklausomybės pavasarį, marijampoliečiai šventinėmis nuotaikomis rinkosi kultūros centre. Laisvė. Reiškia, žmogaus laisvė, mano pačio asmeninė laisvė. Ir visų kitų žmonių tokia džiaugsmas yra, pakilėjimas toksai. Šventė širdyje. Kaip gimtadienio diena džiaugiesi, taip ir čia visi džiaugiesi, kad visų žmonių šventė. Šventė širdy. Širdy šventė, džiaugiamės, kad esam nepriklausomi. Aš gyvenu toj Lietuvoj, gimės, augės, tai vis tiek ta šventė šiokia tokia yra. Vis tiek tai mūsų Lietuva, tais metais mano sesuo gimus kažkaip. Toks simboliniai metai tokie. Didelė šventė, kurios ilgai laukėm ir sulaukėm. Ir dar džiaugiuosi, kad sulaukiau ir šimtmečių. Ir kartu 111. Kaip 111. O man, žinot, daug ko dar trūksta. Dar man daug ko trūksta. Kad būtų gera širdį. Taip, kad ne visos galimybės suteiktos va, susitikt. Kolektyvė pabendrauti, neprieinama dar mums. Man tai labai svarbu, aš labai kovoju už lietuvybę ir galiu pasidžiaugti, mano vaikai ir anūkai Lietuvoje ir niekur nevažiuoja, ačiū Dievui. Ir aš labai gerbiu žmonės, kurie garbina Lietuvą, stengiasi čia gyventi ir nepabėgti, ir kad ir čia biski sunkiau, bet mes privalom gerbti ir mylėti savo Lietuvą iš viso širdies. Ypatingai gražios ir prasmingos šventės proga susirinkusius sveikinęs mero pavaduotojas linkėjo ne tik prisiminti ir gerbti praeitį, bet ir ypatingai stengtis dėl ateities. Kaip kitos tėvynės ir kitos Lietuvos nėra, šita yra mūsų, galbūt ne visai tobula, kaip ir kiekvieno mūsų gyvenimas visur visko yra, bet tikrai kviečiu, sveikinu visus ir kviečiu susitelkti. Ir kurti mūsų valstybę, kurti Marijampolę, kad visi rastumėm čia vietą, būtumėm laimingi ir galėtumėm kurti šeimas, auginti vaikus ir laimingai kartu gyventi. Į istoriją, dabartį ir ateitį jaunatviškų žvilgsnių pažvelgė buvusi Sūduvos gimnazijos istorijos egzamino šimtukininkė, dabar Vilniaus universiteto istorijos studentė Emilija Jasiulevičiūtė. Gimiau nepriklausomoje Lietuvoje, todėl laisvė ir nepriklausomybė yra natūrali mano gyvenimo dalis. Kovo 11-oji man ilgą laiką buvo savaime suprantamas dalykas. Bręsdama pamažu ėmiau suvokti, po lengvais dalykais besislėpusius kruvinus ir sunkius žingsnius vedusius į laisvę. Žinoma, jog buvo ir nesutarimų, ir ginčių, ir abejonių, bei išsiskyrusių nuomonių dėl nepriklausomybės vizijos. Tačiau gal tai liudija tikrai laisvės siekį. Nesutarimai ir pavojai tik paskatino lietuvių vieningumą ir norą žengti į priekį. Laisvė kilo iš daugumos valios. Regis tai pirmasis demokratinis lietuvių žingsnis po daugelio priespaudos metų. Tam tikra prasme, jaunoji lietuvių karta gyvena savo prosenelių svajonėje, o svajonėmis reikia džiaugtis ir jas branginti. Akcija Varpo aidas šimtmečio atgarsiai varpų sienelę aikštėje spalvotais varpais papildė 11 Marijampolės jaunimo organizacijų. Šventės proga susirinkusiems padovanotas ansamblio Diemedis, vadovės Žydruolės Mankauskaitės Zenevičienės režisuotas mistinis folk miuziklas pagal Vinco Pietario romaną Algimantas ir lietuvių mitologinės sakmes Saulės ratu. Ir suėtada visi žmonės į tėvą į kuo.
Orientacinis žaidimas paskui nepriklausomybę šiemet atkeliavo ir į Marijampolę. Kovo 11-ąją apie 70 entuziastų, neįsigandę žvarbaus oro, mieste ieškojo nepriklausomybės ženklų. Orientacinio žaidimo paskui nepriklausomybę idėja, pasak organizatorių, gimė prieš 4 metus. Iki šiol Vilniuje vykdavęs žaidimas šiemet persikėlė į kitus šalies miestus – Ukmergę, Alytų ir Marijampolę. Marijampoliečiai, neišsigandę žvarbaus oro, žaidime dalyvavo gausiausiai. Starto vietoje susirinko 14 komandų, apie 70 žmonių, kurie gavę nuorodas leidosi į nepriklausomybės ženklų Marijampolėje paiešką. Ko mes siekiame, tai kad žmonės tiesiog turėtų kažkokią erdvę paminėti kovo 11, atšvesti ją, ne tik tai įsisekti kažkokią vėliavą ar išeiti į aikštį ir panašiai, bet kad tai būtų tiesiog nuotaikingas žaidimas, įprasminant šią šventę. Žaidimo dalyviai į minę nelengvas užuomenas aplankė paminklą Vytautui Kernagiui poezijos parke, Kazio Griniaus muziejų, Reibartkaus piešinį Basanavičiaus aikštėje, Vytauto paminklą Vytauto parke ir kitas iš viso 10 vietų Marijampolėje. Buvo ieškoma viena vertus žymių ir tiek Marijampolėj, tiek Lietuvai nusipelniusių asmenybių ir vietų, kurios perteiktų tų asmenybių arba gyvenimą, arba tam tikrus pasiekimus, arba na, juos įamžintų. Kita vertus, tai nebuvo punktai, kurie buvo rinkti tik tai istoriniu pagrindu, ieškojame ir šiuolaikiškų įvykių, kurie yra įprasminti vienai per kitaip Marijampolėje. Sunku kol kas. Kol kas sunku, nes pirmas punktas dar tik tai. Mhm. Bet, nu, tai ką gera, mes laimėsime. Ja, mes... Pati idėja, kaip vertinat? Įdomu. Labai gerai, smagu, net patys žinom naujų dalykų. Apie Marijampolę. Naujus dalykus apie Marijampolę. Randam. Sunku, bet randam. Pati žaidimo idėja, kaip jums? Įdomu. Jo, mes 2 metai iš eilės, tai tikrai viskas yra labai įdomiai sugalvota. Užduotys tikrai įvairios ir mums labai patinka. Jo. Stebimės, kad Marijampolėje tiek daug žymių vietų ir nežinau apie jas. Ką naujo dar atrandate, ne? Jo, žinoma. Puiki. Jeigu oras netrukdys, nors iš esmės netrukdo ir oras. Labai geras žaidimas. Labai smagu. Tai ir pavaikšta, ir pakveipuo, ir draugus susitinkė iš kitų žygių pažįstamus, ir pasikartoju, kas Marijampolėje gero ir gražaus yra, ir svečiam, ką galima parodyti. Labai geras žaidimas. Kiekvienu kartu vis būna nauja, atrandi Marijampolėje ką nors nauja, ko taip eidamas nepastebėtai. Nuostabu, ypač kovo 11. Vienas iš tokių apibendrinimų gali būti, kad ateikite kurti Lietuvą, nes yra kuriama ir šiandien. Taip mes remiamės istoriją, kas buvo kuriama prieš 100 metų, prieš dar daugiau, bet man atrodo, kad esmė, kad kiekvienas mes ją kuriam šiandien ir dabar, ir kiekvienas gali prisidėti prie tos Lietuvos kūrimo. Organizatoriai džiaugiasi, kad marijampoliečiai ne tik gausiai dalyvavo renginyje, neįprastame kovo 11-osios paminėjime, bet ir visos komandos sėkmingai įvykdė užduotis. Ypač smagu, kad greta suaugusiųjų daug buvo ir vaikų bei jaunimo. Kūno kultūros ir sporto departamente pagerbti sporto veteranai ir sportui nusipelnę asmenys. Tarp jų ir Marijampolės krepšinio treneris Gintautas Žibūda, jau 37 metus vaikus mokantis krepšinio paslapčių. Marijampolietis treneris Gintautas Žibūda už krepšinio sporto plėtotę apdovanotas Kūno kultūros ir sporto departamento sporto garbės komandoro ženklu už nuopelnus Lietuvos sportui. Iš Alytaus kilusio ir po studijų pagal paskyrimą į Marijampolę atvykusio Gintauto vienintelį darbovietį – žaidimų sporto mokykla. Joje vaikus krepšinio paslapčių moko jau 37 metus. Lietuvos nusipelnęs treneris džiaugiasi įvertinimo ir pabrėžia, kad šis apdovanojimas tai paskatinimas dirbti toliau. Žinoma, tas sporto komandoro ženklas yra gana ryškus toks apdovanojimas, sakysim, bet aš vertinu kaip ir visos Marijampolės, gal tokių pasiekimų įvertinimą, taip kad džiaugiuosi. Paskata tas, sakysim, skatina, bet vien ne tik tai, sakysim, tai yra tiesiog pomėgis, meilė tams darbui, tam sakysim, savo auklėtinėms ir tiesiog ne dėl to apdovanojimo dirbi, bet kai kažkas įvertina, tai aišku, jau tiesiai maloniai.
turbūt visi žinome, kad Gintautas Žibūda pirmasis legendinio krepšininko Dariaus Songailos treneris. Tačiau ko gero nedaugelis, kad per savo trenerio karjerą jis yra išugdęs apie 1000 jaunųjų krepšininkų. 3 metus jis treniravo moterų komandą Arvi, 4 Marijampolės reprezentacinę vyrų komandą. Jau per daug dėmesio, kad esu tik Songailos treneris, tikrai yra ir daugiau to auklėtinių, nenoriu čia ir girtis ir taip toliau, bet dabartinio paskutinėje rinktinėje taip pat mūsų mokykloje buvo pradėjęs, sportavo keletą metų ir rinktinėje sužaidė Arnoldas Kulboka, taip pat mano auklėtinis marijampolietis. Yra ir Lukas Uleckas, kuris taip pat, manau, gali belstis Lietuvos rinktinės duris. Yra merginų, kitų trenerių, sakysim taip, kad tų auklėtinių yra ir jaunimo rinktinėse, jaunių žaidė Europos pasaulio čempionatuose. O šiuo metu treniruoja šiek tiek jaunesnius auklėtinius, tai dar teks palaukti, bet manau visada Marijampolėje atsiranda kažkas. Tai ir pati federacija skatina, kad ieškotum jaunų talentų, kurie būtų rinktinėje. Tai tikiuosi, kad ir ateitie kažkas pravers duris rinktinės. Treneris pabrėžia, kad sėkmę lemia 3 dalykai – didelis noras, sunkus darbas ir meilė krepšiniui. Pirmiausia, reikia labai norėti, nenorėti, o labai norėti žaisti. Toliau reikia daug darbo, reikia įdėti daug, kaip sako, dušio, širdies. Va, ir tada galbūt kažkas gausis. Tai žinoma, talentas, darbas ir meilė tam savo darbui gali duoti rezultatą, bet, kaip sakau, rezultatai yra sunkiai pasiekimi, kadangi Lietuvos krepšinio vyrų ir jaunimo lygis yra labai aukštas, todėl ne visada, sakysim, pavyksta, gali nuoširdžiai dirbti, bet kartais ir nepavyksta, bet svarbu ne tik, sakysim, rezultatai, bet ir kaip koks žmogus išauga, tai aš džiaugiuosi ir tais, kurie galbūt nepasiekė rezultatų, bet tapo gerai žmonėmis. Nors krepšinis visada Lietuvoje populiarus, tačiau Gintautas Žibūda pripažįsta, kad šiuo metu vaikus ir jaunimą nuo krepšinio nuvilioja gausybė kitų pramogų ir užsiėmimų. Todėl šiame darbe iššūkių netrūksta. Galbūt šiek tiek jaunimui dabar yra daugiau įvairių kitų pasirinkimų, pomėgių savo. Tai šiek tiek gal ir sunkiau, bet aplamai krepšinis populiarus Lietuvoje. Ir, sakysim, tokį faktą galiu paminėti, kad Lietuvos jaunimas krepšiniui pagal FIBA reitingą mes esame 2 pasaulyje po Amerikos ir lenkia visas šalis, tai sako, kad tikrai Lietuvoje krepšinis ir jeigu mūsų auklėtiniai ir merginos ir vaikinukai patenka į Lietuvos rinktinės, tai reiškia, tikrai mūsų pasiekimai neblogi. Man asmenis pagrindinis iššūkis tai suteikti jaunimui kuo daugiau žinių ir apie sportą, ir apie sveiką gyvenimo būdą, ir sakysim, į savo patyrimo galiu ir gyvenimiškų visokių patarimų. Todėl stengiuosi tikrai juos visapusiškai auklėti ir tuo pačiu skau perteikti kuo daugiau jiems žinių. Ir matau, kad tas kartais pavyksta, jie tą pajaučia, jeigu tu jiems nuoširdžiai kažką tai nori pasakyti, tai jie tiesiog priima, tai aš tuo labai džiaugiuosi. Tėvo pėdomis eina ir 2 sūnūs. Aivaras treniruoja vaikus Marijampolėje, Raimundas dirba Vilniuje. Marijampoliečiai pavasarį pasitiko tradicinę inkilų kėlimo akciją. Šiemet Mokolų parke iškelta ir sugrįžtančių paukščių jau laukia 100 naujų inkilų. Marijampolės Mokolų parke surengta jau 6-oji inkilų kėlimo akcija Čiulbėkit paukšteliai, mylimoj šaleliai. Akcijoje dalyvavo apie 100 jaunųjų gamtos mylėtojų iš įvairių miesto iki mokyklinių įstaigų. Vaikų lopšelio darželio Rūta iniciatyva ši tradicinė inkilų kėlimo šventė šiemet tapo respublikiniam. Visoje Lietuvoje į ją įsijungė net 72 švietimo įstaigos su 300 pedagogų, tarp jų ir Lenkijos Punsko vaikų darželis. Prie renginio organizavimo, kaip ir kasmet, prisidėjo Marijampolės pataisos namų administracija ir nuteistieji, kurie šiemet pagamino 40 inkilų. Savivaldybės mero pavaduotojas perėmė ir specialiai merei skirtą įspūdingą inkilą. Savomis rankomis gamintų ar nupirktų inkiliukų atsinešė ir patys mažiausieji. Žilutai. Su kuo darė inkilėlį? Nusipirkom. Mes nusipirkom. Kokiem paukščiukam tu savo inkilėlį kabinsi? Visiems. Paukštiems. O kodėl reikia kabinti paukščiukam inkilėlius? Nes valgyti jie neturi kur pasimti ir kur pasišildyti. Kad jie nesušaltų. Kad turėtų.
ir kad turėtų maisto. Kaip sakė vienas iš akcijos organizatorių Saulius Lisauskas, per akcijos metus Marijampolės parkai prisipildė būriais paukščių, kurie čia atrado savo namus. Per tą laiką iš viso iškelta daugiau nei 700 inkilų. Iš tikrųjų, turim jau kaip ir parkų stygių. Mes jau juokaujam, kad kitais metais lyg ir neturėsim kur jų kelti. Bet aš manau, kad galbūt surenovuosim kitą parką Pašešupio, galbūt atnaujinsim inkilėlius tenai. Ir vėl viskas suksis ratu. Anot gamtininkų, inkilų niekada nebus per daug. Jų dėka miesto parkuose daugėja gyvybės, lizdus čia suka ir jauniklius peri zylės, strazdai, varnėnai ir kiti parkuose gyvenvietėse miesto želdiniuose gyvenantys paukščiai. Akcija šiemet skirta Marijampolei kultūros sostiniai ir atkurtos valstybės šimtmečiui. Vakar į Šakių ligoninę iš savo namų Šakiuose dėl kairės rankos, pilvo ir kairės kojos nudegimo pristatytas mažametis gimęs 2016 metais. Vaikas apdegė apie 16% kūno. Jis tolesniam gydymui išvežtas į Kauno klinikas. Mama paaiškino, kad sūnus, krisdamas nuo kėdės, griebė už virdulio su karštu vandeniu ir juo apsipylė. Pradėtas ikiteisminis tyrimas. Kovo 9-osios naktį Marijampolės ligoninė pristatytas 26 metų vyras, kuris buvo apsinuodijęs galimai augalinės kilmės narkotinę medžiagą. Penktadienio vakarą policija gavo pranešimą, kad Kazlų Rūdoje Vytauto gatvėje savo namuose neblaivi moteris neprižiūri vaikų. 37 metų moteriai nustatytas 2,89 promilės girtumas. Namuose buvę mažamečiai vaikai perduoti tėvui. Be pralaimėjimų Lietuvos vyrų tinklinio čempionate žygiuojanti Marijampolės Sūduva užtikrintai pateko į pirmenybių pusfinalį ir tęs kelią medalių link. Marijampoliečiai antrosiose ketvirtfinalio rungtynėse namuose 3-1 nugalėjo Kauno Starto LSU ekipą. Favorite laikyta Sūduva laimėjo pirmą setą, bet antrajame kovingieji kauniečiai išlygino rezultatą. Po nedidelio šalto dušo marijampoliečiai vėliau užtikrintai laimėjo likusius du setus. Pusfinalyje Marijampolės ekipa žais su Šiaulių Elgos Master idėja komanda. Pusfinalių susitikimai numatomi kovo 31 dieną Marijampolėje ir balandžio 1-ąją Šiauliuose. Šeštadienį prieš paskutinėse Lietuvos moterų krepšinio lygos reguliariojo sezono rungtynėse šalies čempionė Marijampolės Sūduva 60-75 nusileido Kauno rajono Hoptrans Sirenų klubui. Prieš šį susitikimą Sūduva prieš Hoptrans Sirenas per pirmuosius tris mačius turėjo 15 taškų persvarą, tačiau lemiamoje dvikovoje Manto Šerniaus kariauna jį panaikino. Paskutinės rungtynės Sūduva žais rytoj namuose su Vilniaus Kibirkšties komanda. Rungtynių pradžia 18 valandą. Praėjusį savaitgalį Šiauliuose vyko Lietuvos vaikų pavasario plaukimo pirmenybės, kuriuose varžėsi 22 šalies komandos. Jose puikiai startavo Marijampolės plaukikai. Geriausiai sekėsi Nojui Šikorskijui iškovojusiam dvi antrasias vietas 200 metrų ir 50 metrų krūtine nuotoliuose. Puikiai plaukė Jonas Liorentas, iškovojęs antrą vietą 200 metrų laisvo stiliaus nuotolyje. Trečiąją vietą Jonas iškovojo 50 metrų nugarą nuotolyje. Berniukų komanda laimėjo dvi aukštas ketvirtasias vietas estafetėse. Štai tiek naujienų paruošėme šiandieną. Su jumis atsisveikinu linkėdamas gero vakaro. Sudie. Marijampolės Šventos Cecilijos gimnazija ir Vilkaviškio vyskupijos krikščioniškosios kultūros centro meno mokykla kviečia visus besidominčius ugdymų gimnazijoje ir meno mokykloje į Atvirų durų dieną. Atvirų durų diena vyks kovo 14-ąją trečiadienį 17 valandą, Naujakurių gatvėje 6.
Neribotų gigabaitų fiesta prasidėjo. Dabar Mezon interneto planai nuo 6,90 eurų per mėnesį. Užsisakyk mezon.lt. Informacija apie orus Marijampolėje. Ši naktis bus giedra, pūs pietryčių krypties vėjas 5 metrų per sekundę. Naktį termometras rodys apie 6 laipsnius šilumos. Rytoj diena numatoma debesuota, pūs pietų krypties vėjas 7 metrų per sekundę. Dieną termometras rodys apie 9 laipsnius šilumos.